treniruotės kiekvieną dieną važiuodavom, išsiimdavom. Vilnietė Edita negali pamiršti nugaišusio prancūzų buldogo Žako. Moteris sako, kad vos nupirktam šuniui pradėjo slinkti kailis, vėliau prasidėjo stuburo negalavimai. Iš pradžių tai buvo tiesiog labiau uždegiminiai procesai stubure vykstantys, vėliau buvo stuburo smegenų išvarža. Mes atlikome Kaune stuburo operaciją. Atrodė, kad galbūt, kaip sakant, visos problemos baigsis, bet deja, nepraėjus ne metam laiko, buvo stuburo smegenų insultas. Ir jam tiesiog paralyžiavo galinės kojas. Vilnietė augintinį pirko oficialioje gyvūnų parduotuvėje, gavo dokumentus, kad šuo atvežtas iš Baltarusijos. Mes sulaukėm, gavom dokumentus, bet principas tas, kad kai jį paralyžiavo, aš kreipiausi į kinologų draugiją, prašydama įvertinti apskritai būtent šitą šunį, ar jis atitinka veislės standartus. Ir gavau įvertinimą, kad iš esmės jisai netitinka nei išvaizda, nei būdu veislės standarto, o ko pasekoje būtent šitai veislė ir atsiranda visos stuburo problemos. Muitinė praneša, kad pastaruoju metu į Lietuvą iš Baltarusijos įvežama vis daugiau gyvūnų. Per 9 mėnesius fiksuota beveik 2000 įvežimų, dalis neteisėti. Pasitaiko atveju, kada tie gabentojai pateikė dokumentus, kurie yra suklastoti, būtent jau trečiosios šalies veterinarijos tarnybos. Jie pateikė dokumentą, kurį mums pateikė, vadinkim, Baltarusijos pilietis vykstantis į Europos Sąjungą, o tas dokumentas visai neišduotas Baltarusijos veterinarijos tarnybos. Anot muitininkų, dažniausiai Lietuvą bandoma nelegaliai įvežti į veislinius panašius šunis. Gyvūnų teisų gynėjai sako, kad Lietuvoje baltarusiški šunys ar katės paklausus dėl mažos kainos, tačiau gyvūnų organizacijos perspėja, kad nemaža dalis įvežamų gyvūnų yra kontrabandiniai, negrina veisliai ir vėliau jiems gali prasidėti rimtos sveikatos bėdos. Ir gali būti ir per ankstyvo amžiaus atskirti nuo mamos, niekas nežino, kokiamis sąlygomis jie ten gyveno ir buvo veisiami, ar jie dažniausiai tikriausiai veisiami yra tose vadinamose šunų ar kačių fermose, kur yra neužtikrinama jokia socializacija gyvūnų ir sveikatingumas. Tiesiog bandoma išveisti, kaip įmanoma, pigesnį ir greičiau parduoti tą gyvūną. Veisėjai mato linijas, mato giminystės ryšius, ar ne, daro sveikatos tyrimus, o daugintojų rinka yra nekontroliuojama. Tai kraujomaišas, genetiniai visi paveldimumai yra viskas labai stipriai išreikšta. Anot gyvūnų prieglaudos, dauguma kontrabandinių sergančių šunų vėliau paliekami prieglaudose. Aš jau nusipirkau už 200, dabar 300 turiu sukišti. Tai ar apsimoka gydyti, ar naują nusipirkti. Ir tikrai dažnai yra atsisakoma gyvūnų dėl to, kad sveikatos bėdos kainuoja brangiai, jiems lengviau nusipirkti naują. Tai jų požiūris į gyvūną yra kaip į daiktą. Skaičiuojama, kad kontrabandinių ir veislinių šunų kainos gali skirtis 10 kartų. Reporterė Sandra Kindiuk.